Sveiki, su jumis Isiakas iš Rastymo ir šiandien aš darysiu savo trečiąjį Stoneheart epizodą. Taigi, mes kaip ir baigėme turėdami pirmą kombatą. O, ir šį kartą netgi užsipuolė mus Untamed Wolf. Kol kas, kaip suprantu, mūsų kariui labiau sekas. O, iš visų įveikė lengvai. O, po dar kažką. Okei, išžudyk tos vilkus. Žinos jie kaip į mūsų žemelę ateit. A? Jam liktais pilnas gyvybės. A, įveikė. Taip, mes dabar galim iš tikrųjų tas odas ir pasiimti. Paimsim čia. Ne, gal reikia loot vis dėlto. Jo, reikia loot. Ir tada mes susirenkam visus dalykus. Okei. Čia viskas gerai. Taip, po truputį mūsų bakštelis statosi. Aišku, dar nemažai reikės laiko, kad jis pilnai pastatytų. Čia jau užaugo... Nu, galima sakyti, užaugo mūsų produktų kiekis. Rinka auga. Taip, tuo tarpu, ką čia turim dar? Ta kelia užbaigta. Šiaip viskas čia kaip ir tvarkoj. Taip. Dabar aš galvoju, kaip sieną daryti. Aš galvoju, arba iškirsiu dar šį čia kampą, kad užbaigčiau tokio sieną grinai. Ir čia būtų vartai kažkur čia. Nes čia daržas, tai nenoriu, kad čia būtų vartai. Čia dar pastatysiu ir čia kažkur bus siena. Ir tada mes kontroliuosim tokią teritoriją. Čia galėsim pastatyti visokio brudą. Gerai. Reikia išharvestinti viską. Reikia žolelę surinkti. Taip, tai mes dabar taip, kirsim medžius nuo čia iki čia. Visus šitos medžius mums reikia iškirsti. Iškirti visą šitą plotą mes galėsim lengvai sieną pastatyti. Tai čia galėsim statyti mūsų bazę. Taipogi šiaip galėsim ir čia viršui užsiimti. Mes galim lengvai pastatyti kopečias. Pavyzdžiui, va iki čia. Čia kur mūsų įėjimas salos. Čia neapsimok. Esmė tame, kad va čia, pavyzdžiui, vienas, du, trys. Čia mūsų užlipimas į viršų bus šioks bei toks. Dabar man įdomu, ar bus galima padaryti normalius laiptus į viršų, nes kopečias kažkaip keista man lipti viršų taip kopečiamis. Bet, čia toks dalykas, kuris yra, žinot, ne per daug reikalingas įspūdingai. Ah, jau antrą aukštą statu. Nu kaip ir antrą aukštą, nes mes ilgą labai darėm, tai jau matau pagal spalvas, kad jau tęsia. Tai dar bus gan aukštokas, dar bokštelį reikės jums tam pastatyti. Aš dabar galvoju, kaip jau užlips ten bokštelį, ar galima bus lipti, nes ten būtų gera teritorija, žinot, lankininko kokį uždėti, ir pjau, pjau, salanko. Ką mes čia turim? Mesgi turim tą geresnį tool benchą. Aš tik dabar pastebėjau, kad sakau kažkas šiandien, taip, turim aukso šiek tiek, klei, ok, žiūrim, ką mes galim padaryti iš tikrųjų iš tokių materialų kaip klei, čia daug maž stone viskas reikalauja, reikėtų levelį pakelti, mes tada galėtum padaryti tą mason, daugiau tvaros pastatysiu. Aišku, nenoriu visą stauną išleisti. Mūsų dar reikės sieną liktais pastatyti. Taip. Žiūrim, ką čia turim. A, čia daug mažu viskas tas pats. Tik kad... tas pats, kas paprastas workbenchas, tik kad patobulinta versija ir daugiau dadeda viską. Ai va! Pagaliau! Mes va galėsim uždėti mūsų šitą... Mes blacksmithą juk norėjom padaryti sainą ir kaip tik galėsim uždėti mūsų pastatą. Dabar aš galvoju, ar abu padaryti, nes aš norėjau masoną dar uždėti, bet ne, manau, padarysiu visiems atskirai pastatus. Kas čia? Wooden shield. O, galim padaryti wooden shieldą. Mes galėsim geresnės bed daryti vėliau. Mums tik, aha, reikės paprastos bed ir bolt of cloth. Šiaip mes cloth galim liktais pasidaryti. Man atrodo, mes turim pakankamai to augalo, iš ko darosi. Ne, jo. Tegu daro mums
24. Dar 2 pasiliksim, o gal kažkam prireiks. Taip, tuo tarpu. Įdomu, turim po. A, neturim. Ai, mes dar taip dar turim 2 padaryti. Taip, mums reikia kokių čia gėlyčių? Šitų lygtais. Taip sakant, va šituo. Reikia surinkti jas. O? Ah, jėga, mūsų šita vyverė, kuri su klofais užsiminėja, gavo levelį. Ok, čia iškirto beveik viską. Ne, viską ir iškirto, jo. Taip, toks ir plotas bus. Taip, reikia man nepersistengti su biškiai su darbais, nes ir taip žiūriu, nespėja daug maž visko. Taip, kaip mums be to su olom ten? A, mes dar neužbaigėm mūsų tikslo, nes mes dar turim čia nemažai. Sakau, nespėja žmonės pas mane dirbti. Vėliau dar užbuginsiu, nes nebus apsisprendę ką statyti. Sieną reikia dastatyti, bokštą, iškirsti, išrinkti viską, taršus sodinti čia gaminti. A, va, pagamino. Ok. Reiškia, jo, tie du, tie yra augalai reikalingi. Nes kaip tik panaudojau šitą va, ir, nu jo, dar reikės šitos. Nu, nesvarbu. Aš dabar tačiau galvoju, gal reikės mums sunaikinti šituos ir bėriais, vien tik dėl to, kad, na, aš noriu, kad čia būtų lygi teritorija, tai man reikės tro šituos išnaikinti, bet vat dėl bėrį aš kol kas bijau, nes bėrį yra maisto šaltinis, aš nežinau, ar mums su, nu, aišku, matosi, kad morkos ir kornai daug daugiau atneša, bet, žinot, kritiniams atvejams. Ai, va, žiūrėk, dar turim. Nepastebėjau, visą laiką dengia. Čia gal pasižiūrėsi dar kažkurias. Ne, šiaip jau du. Uuuu. Kas čia? Giant zombie. Ir jis saugo kažkokį big chest. Wow. Bliavo, norėtųsi nueit, bet giant zombie nelabai norisi užsipult. Čia dar bėrių turim netgi daug. Taip, čia lygtais dar biški bėrių. O, vandens. Šiek tiek. O, ne, pasirodė. Noriu apžiūrėti biškį dabar mapą, kol naktis. Nes turbūt visi miega daug maž. Ai, ne. Efektyviai dirba. A, nieks čia vis nemiega. Keista. Ai, o. Nu je. Bet aišku, man reikia daugiau lovų. Aš turiu 4 lovas, pas mane dabar gyvena 7 žmonės, kitaip sakant, man reikia dar tokią va patį namą pastatyti. Kad būtų 8. Ir tada, kai aš pastatysiu, nu, čia taip pat galima. Tada bus daug geriau. Tada bus puiku. O dieve, koks aukštas bokštelis. Nubėga tiesiog. Ok, visas lovas užimtas. Šitiems tik nebus kur mėgoti. O, maisto kiek daug. Viskas. Pagal maistą turėtume tikrai jau kitą dieną gauti naują žmogų į mūsų kaimelį. Ne, tai aš nesuprantu tada. Kėtų biškių pagreitin laiką šiuo momentu jau. O. Ko šia tokie skeletons? Labai jau jie slow. Ok, galim parduoti sienas, nes man reikia goldo dabar. Čia tarpas? Mes tarpą palikom. O? O, šildas gal apgina jį. Yeah, varik. Yes! Ką čia turim? Reikia paimti juos. Gerai, lengvai jis apgynėmas. Tik tas tarpas, kaip aš jo nepastebėjau.
Ach du Wahlnava. Reikės slaps uždėt. A? Yes. Gerai, galima uoti, yra užkliuota skylė. Šiaip netaip, dėlį apdėti. Nu, žiūrim. Moralė yra network, viskas. Pagaliau. Na, och, tu velnės, koks vikingas. Taip, kur jisai? Brom. Na, kažkokie prasti statsai, kaip iš kitų piliečių, tai tokie geri. Nu, nesvarbu. O, nespėjo pralįst. Jau norėjo. Teks bėgt. Taip. Ok. Mėm, gaila, kad tą parduotuvę aš neturėjau laiko daug parduoti, nupirkt. Būčiau šitų dar porą pardavęs, nes turėjau nemažai. Weaver Workbench. Taip, mes galim ir drabužių padaryti dabar. Ajo. Mums pirma reikia ne šitų, mums reikia šitų. 5. Kitaip sakant, man reikia daugiau harvestinti šitų, būtent žalių. Ok, čia viskas normaliai. Po truputį neša, bet čia kad surinkti viską reikės, o jezu, kiek laiką. Reikia pagreitinti čia laiką. Gaila, kad daugiau negalima. Galima lengvai kontroliuoti su klavišais tiesiog. Ok. Aišku, ketvirtas nieko nereiškia. Reiškia, daugiau pagreitinti negalima. Nu, aišku, logiška, nes nesimato daugiau pagreitinimo mygtuko. Taip. Žiūrim, dar galim padaryti. Mes turim iš tikrųjų nemažai vūdo. Mes galim visokių materialų padaryti. A, žiūrėkit, kaip gražiai atrodo. Taip. Čia reikės Weaver Claw. Reikia daugiau lovo. 6. Tada mums reikės šviestų. Jau pradėsim galvoti apie kitą namą statybą. Normalias duris. Arba net skirtingas. 5 langus kokius. Išaut. Okay. Tegu konstruoja, mes tada pastatysim. Aš jau čia statysiu kitą miegamąjį pats. Čia jau blueprintą, iš blueprinto bandysiu daryti. O, valgyt užsimanė. Kaip ten su healing potions of promotions. Kol kas normaliai, bet dar vis netneša. Nu, dėl to, kad turbūt dirba daug. Be to, skaičiau čia apie kitą versiją šio žaidimo. Ir kita versija išeis Alpha 15, kuri bus. Leis išsaugoti šitą save. Tai mes galėsim, jau kai išeis naujas update'as, galėsim pratesti mūsų šitam netgi village'e, kas yra gerai. Tada aš galėsiu lengvai pratesti epizodus. Tikėdamas, kad naujas patch'as neš naujų dalykų. Nu, šiuo tarpu aš tikrai noriu įveikti tą zombį. Bet aišku, tikrai ne per šį epizodą. Mums reikės jaučiu daug didesnės karių kiekio. Didesnio. Mums reikės blacksmitho gal kokio, aš nežinau, reikėtų mums normalų kardą pasiryti, aš nežinau, ar tas hammeris yra labai labai stiprus. Nes jei galima bus stipresnį ginklą pasiryti, tada būtų gerai. Tai va, mums reikia būtinai šito, jei mes turėtume šitą, mes tada gal atidarytų daugiau weaponą. Nu, to tarpo mums reikia tiesiog daryti daugiau materialų iš stone'o. Nu, galim bird bath'ą pastatyti. Tiesiog reikia dalykus dabar statyti, kol galim. O, žiūrėkit, jau bokštelį pradėjo statyti. Geras. Gerai atrodys. O čia, kur skilė aiva matos? O jas, aš pirmąjį pagalvojau, nesimato. O, greit naktis. Kaip greitinį laiką, gal daug greičiau laikas eina. Gal, sakau. Okei. Jie, ir užbaigia, man atrodo. Kaip tik su šito namu bus baigta. Dabar jiems tiesiog... A, jo, jau greuna.
jau greuna šitos prilaikymas. O, antras lygis, bet man reikia trečio lygio, kad pastatyti tą patobulintą workbenchą. Dabar jinai turi antrą, tai aš jau galiu... Cooking Spoon. Ir Potter's Cutter. Blacksmith Hammer. O, man reikės Copper Ore. Man įdomu, ar mes turim Copper Ore, man atrodo, ne. O, kaip dirba. Gerai. Čia lova daro vidury nieko. Tai aš galvoju, kol kas pastatysiu, jas visada gavim dismantelint, tai aš pastatysiu porą lovų tiesiog lauke, nename, kad galėtų visi absoliučiai atmiegot. Kad galėtų, nu, visi, kai kurie po žvaigždėmis, kai kurie taip miegos, vis kažkas. Nes man atrodo, kažkas keičias, kai jie miega ant lauke ar panašiai, gal moralė tada kyla. Nes aš nenoriu, kad moralė kristų ir kad daugiau pakviest. O, morkos užaugo. Morkos, ne, neužaugo dar. Baby care, small bitter. Extremely unsatisfying to eat. Sweet and crunchy. Lined up in neat rows. Morkos skanios, aš mėgstu morkas. Taip, dar neužbaigėm, dar reikės langus įdėt. Langa ir duris. Klausimas, tiksliai, aš tik dar nepadariau tų langų ir durų. Nes man atrodo, aš užsakiau šitas duris. Arba šitas, dabar net neatsimenu. Žinau, kad langą taip plato aš užsimaniau. Reikia juos padaryt, kad įstatytų. Kad užbaigtų. Taip, ir tada, kur mano tas blacksmitho vėliavėlė, o? Labai gerai. Merchantas. Taip. Aha. Aš, kiek 24, aš galiu parduoti netgi kelis. Du paliksiu. Eik tu savo. O, bird galim parduoti, vis tiek man nereikia kol kas. Mums čia žiauriai increase value. Tai mes goldą, kur mums goldas iškrenta? An enemy. Ai, huu. Nieko įspūdinga. Mūsų karys susitvarkys lengvai. Ja, o. Jiems dabar daugiau gyvybių. Gali būt, kad priešai stiprėja. Nu, žiūrim, food yra. Moralė yra. Ne! What? Kaip? Kiek mums ten reikėjo? Nesąmonė. Reikia išlūtinti viską. O, nemažai sienos jau padarė. Taip, čia po truputį surinko. O, čia išpjovė viską. Okei. Okay. Taip, kiek mes stauno turim? O, dar atnešė. Gerai, gavom dar statyti kokių nors. O, žiūrėkit, Stone Garden Lantern. Dar vieną Beard. Stone Chest. O, gavom net porą pastyti, gal kažką įsidėsim. Ir dar kokių nors. Tiesiog reikia statyti materialo, kad levelį pakiltų dabar. Noriu pažiūrėti kokių naujų ginklų, gal kažką galėsiu daryti. Tuo tarpu čia turiu šitą sportą, jau mes turim karį. A, trečio lygio reikia. Okay. Tai gali tuo tarpu, kad pasket lygį pastyti visus sainus. Mums tiek jų reikės. Okay. Pastatytų tegu visokių nors, nežinau, furniture, furninatūros. Gerai, turės ką veikti. Mes vūdo vis tiek turim daug maž. Aišku, čia vūdo aplinkui kažkaip nestinga.
Taip. Toliau. Toliau. Čia bus kažkur mūsų pabaiga. Teisingai. Taip, man dabar reikia... O ne, tik ne Little Stone Golems. Taip, kur mano karys? Varyk greičiau. Vatak. Ah, užpuolė. Šiajam, šiajam. Šaunuolis. Kaip visi laikasi. Manęs nenuvils. Taip. Grįžtam atgal prie sienos. Taip, dabar mums reikia pažiūrėti, kaip čia lygiai atrodytų. Dabar aš nenoriu... O! Permušė. Okei. Taip. Šitai. Ir... Voilà. Čia bus mūsų vartai tokie. Build. Yes. Finish. Build. Yes. Finish. Build. Yes. Finish. Buildito. Yesito. Taip. Oi. Okay. Labai gerai, labai. Perfekto. Man labai patinka. Iš tikrųjų, geriau gavosi nei tikėjausi šitą vietą. Pirma, aš nesitikėjau, kad jinai taip įdomiai gausis. Taigi, vat, kaip pat... O, užpaikė pilnai Blacksmith'o house'ą. Galim dabar įdėti mūsų šitą... Pa, ką mes ten norim? Blacksmith'os ten bus. Tai... mes neturim šiaip dar Blacksmith'o, dabar pagalvojus. Nu, kol kas... move item. Perkeliam jį... Šitą čia. Ir šitą čia. Ir šitą čia. Okei. Kol kas čia bus jų namai. Šių darbų namai. Oi, netgi čia. Okei. Taigi, čia ir bus mano epizodas. Tikiuosi jums visą laiką patiko žiūrėti mano Stoneheart epizodus. Kitame epizode dar matysim daugiau nuotykių, daug daugiau pastatų ir galiausiai bandysim įveikti didįjį zombi, giant zombi. Alio, pavojingai atrodo. Na, tai iki kito epizodo.